Labas vakaras, BCF LKL čempionato gerbėjai. Šiandien su jumis sveikinamės iš Taišos Utenos arenos, kurie netrukus prasidės dvikova tarp šeimininkų Utenos Juventus krepšininkų ir jų varžovų atvykusių iš Alytaus. Metimas Gušikas šį kartą netikslus ir čia Braunas greitajame polimelyje pelno du taškus elegantiškai. Taškai tokios krepšį iš trijų taškų zonos. O tačiau reikia anksčiau pradėti žaisti štai taip, kaip tai dabar daro Juventus Martinui Gemšos atakos metu. Šikšnius nugarai krepšį prieš Sušinską, nežaidžia iki galo Dimša. Štai apie ką aš ir kalbėjau, Dimšos prasiveržimas idealus, elegantiškai saugynyba, tačiau štai čia. Elija Braunas prasiveržia ir pelno du taškus su pražanga. Kenny Gainsas. Kol kas Dzūkijos gynyba visai neblogai. Tvarkosi su juo. Iš toli Kenny Gainsas. Ir antras iš eilės pasiekiantis tikslą Andrei Urlepui reikia minutės pertraukėlės. Bičkauskis iš trijų taškų zonos ir dabar jau Juventus atsidarė savo tolio šou dar likusi mažiau nei 3 minutėms. Jomantas vagė kamuolį ir du taškai ir dar pražanga nakai. Protingai čia Artūras Jomantas surado dabar pražanga. Metimas ir kamuolys krepšyje neatsiduria. Ir čia apie tai, ką kalbėjau, kaip puikiai pereidinėjai varžovai išties pusę Dzūkijai 50-34. Braunas, Balisevičius. Dar vienas Pauliaus metimas ir nieko negali prieš pastatyti prieš atrodo elementarų paprastą Lietuvą. Klysta Dzūkai, galimybė jau Juventus skubėti greitą puolimą. Oho! Aina sau! Ką padarė Kenny Gainsas? Trūksta čia išsireiškimų žodžių. Kaip aukštai kyla kamuolys. Dovis Bičkauskis pakabino kamuolį Gainsui Uteniškiu. Gebenas. Įkvėptas to sėkmės, dabar pataiko Fuksa. Situacija dabar veržiasi jis, Runkauskas taiklioja rankelė Marius, 3 taškai. Marius Runkauskas ir 8-0 laimima atkarpa, Dzūkai praranda kamuolį, Gainsas. Lipa į medį, tačiau medija suranda taškus, nuskabo vaisius ir pelno 2 taškus bei demonstruoja. Nors vidutiniškai jų renka po 11, Sušinskas dar kartą iš toli ir Mindaugas Sušinskas. Geriau pradėjo žaisti Juventus, Radzevičius baigintis atakai skirtam laikui, šauna tritaš. Žingsnių nėra ir Gytis Radzevičius išprovokuoja pražangai Mindaugą Sušinską. O Vilniuje panašu pratesimas tarp Ryto ir Šiaulių. Rytas sugebėjo ten išplėšti pratesimą, čia Steponas Babrauskas ir Gainsas išmeta iš trijų taškų zonos ir Utenos Juventus turi vieno taško pranašumą. Gainsas. 10 sekundžių, Domarko metimą pučio, Guščikas atkovoja kamuolį, Dimša spėja išmesti kamuolį, Jomantas, pražanga, pražanga prieš Artūrą Jomantą. Antrąjį pataiko, taigi lygų ir pratesimas. Trečią kartą žaidžiant Dzūkiją ir Juventus komandą Dzūkiją su Juventus, dar 5 minutės. O pasitikėjimas savo jėgomis Dominikas yra praradęs. Čia dabar Kerimas Kanteris atkovoja kamuolį. Na, tų gynėjų jis dabar neria po krepšiu ir visas rungtynes pro šalį mėtęs Dominikas pataiko štai tokiu rungtynių momentu. Išgyvena šios dienos su rungtynėse Dzūkijos klubas ir namatė Andrijus Urlepas nusišypso.